Pakalbėkime apie Šostakovičių. Ilgą laiką su kompozitoriumi ir jo šeima palaikėte glaudžius santykius. Kokie prisiminimai liko iš jūsų draugystės? Beje, angliškoje patarlėje sakoma, už kiekvieno didingo vyro stovi didinga moteris. Ar galėtumėte šį posakį pritaikyti Šostakovičiaus žmonai? Kaip su juo bendravote? Gyvenime man pasisekė, nes mane suvedė su tokiais talentingais ir nusipelniusiais puikiais muzikantais, kaip jau minėjau, Karajanas, Bernšteinas, Valteris, Felsenšteinas, iš kurių galėjau pasimokyti, daugybė jų, Richteris, Oistrachas. Bet Šostakovičius buvo tas, kurio paaiškinti tiesiog neįmanoma. Jis buvo genialus kompozitorius ir žmogus.